taigi garso režisieriai ir kompozitorius nuoširdžiausiai sveikina. Marių Rimą, Asta Antonijo Aleksandrą, Zilių Tomą Šarūną, Olga Dalią, taip pat Gabiją Ernestą Laurą, Justą Jurgą Ingą, Renatą Gerardą Rytį, Giedrę Lauriną Simą, Audrių Žydrūnę Editą, Ramintą Evaldą Kestą, Lina Skioksą. Justa, Andžiju, Dovilę, Gerdą, Gintę, Giedrių, Renatą, Simą, taipogi, Darių, Smiltę, Roką, Ievą, Domą, Indrę, Liną, Aušrą, Agnestą, Aureliją, Audrių, Tomą, Rūtą, Donatą, tuo pačiu, Tomą, Eglę, Ievą, Žygimantą, Olgą, Dovilę, Simą, Simoną, Tadą, Teresę, Nerijų, Justą, Živilę, Luka, Rūta, Viktorija, Justa, Gedimina, Justina, Kristina, Solveiga, Rūta, Elze, Marija, Antana, Jurgutė, Lata, Marių, Gruzda, Igna, Dagne, Dmitrijų, Kosta, Ugnių, Vyginda, Viktorija, Marija, Oresta. Šventės būna linksmos jums visiems.